Trečiadienį Kaišiadorių Algirdo Brazausko gimnazijos sporto salėje finišavo Basket News LT taurės 9-okų turnyras. Jame santykius aiškinosi į finalo ketvertą prasimušusios Vandžiogalos vidurinės mokyklos, Kaišiadorių kūno kultūros ir sporto centro, Vilkijos bei Kaišiadorių Algirdo Brazausko gimnazijų krepšinio rinktinės. Mažajame finale pranašesni pasirodė Kaišiadorių kūno kultūros ir sporto centro mokyklos auklėtiniai, kurie rezultatų 62–48 įveikė Vandžiogalos komandą ir iškovojo bronzinius apdovanojimus. Naudingiausių mažojo finalo krepšininkų tapo arti dvigubo dublio buvęs Rokas Tamulevičius, kuris pelnė 12 taškų, atkovojo 9 kamuolius ir surinko 22 naudingumo balus. Į kovą dėl turnyro čempionų titulo stojo šeimininkų Kaišiadorių Algirdo Brazausko gimnazijos bei Vilkijos gimnazijos auklėtiniai. Po atkaklios kovos Basket News LT taurės 9-okų turnyro nugalėtojais tapo šeimininkai. Nors prasidėjus trečiam ketvirčiui Vilkijos gimnazija įgijo 7 taškų pranašumą, tačiau kelių minučių atkarpą rezultatų 11–0 laimėjo kaišiadoriečiai, persvėrė rungtynių eigą savo naudai. Lemiamame ketvirtyje jau jie kontroliavo mačo eigą ir vienu metu netgi turėjo 2-ženklį pranašumą, o rungtynės laimėjo rezultatų 66–58. Kas labiausiai pergalę lėmė? Gynyba ir gynyba. Susižaidimas. O pertraukas geras tolimas. Gynyba pakeitėm ir tas vyk. Tik į zoninę gynybą, ar ne pradėjome? O kaip jūs MVP? Kaip jausitės gaunant naudojimą tokį? Gerai, labai gerai. Kokie perdavimai iš Šaro mokyti, kokių perdavimų? Šaro. Rondo? Rondo. Tai kaip dabar šęsite pergalę? Reiks atlaisvės. Pergalę lėmė galbūt didesnis noras laimėti. Norėjom labai laimėti. Šiam turnyre esame iškovoję ir pirmą, ir antrą, ir trečią vietą. Norėjome antrą kartą tapti nugalėtojais. Ir truputį pakeitė gynybos sistemą trečiame kelinyje. Perlaužas įvyko. Nugalėjome. Šiaip džiugu, aišku, antra vis tiek žaidėm finale. Gaila, kad pralašėm. Finale, manau, pritrūko šalto proto, nes tos klaidos varžovam tiesiai į rankas skersi perdavimai. Jie užbėgo, įmetė greitus taškus po tų klaidų ir susidarė tais, kad mes pralašėm keliais taškais. Naudingiausių finalų žaidėjų buvo pripažintas 23 naudingumo balus surinkęs Paulius Bauras, kuriam nedaug trūko iki neįprasto trigubo dublio. 13 rezultatyvių perdavimų, net 11 perimtų kamuolių ir 9 taškai.